Labadiena visiems mūsų kanalo žiūrovams. Čia kulinarinis kanalas Vyriška virtuvė. Kai kurie prenumeratoriai manęs klausia, nematom jūsų video receptų. Gal jau nustojote gaminti? Visiems galiu pasakyti, mes nenustojame gaminti, tiesiog jums reikia atnaujinti nustatymus YouTube'ai, patampyti varpelį ir vėl jūs gausite pranešimus apie mūsų naujai išėjusius video. O šiandien mūsų kanalo bičiuliai Deividas ir Mindaugas poilsiaudami prie Lavyso atsiuntė dar vieną video receptą. Ir šiandien mes tuo receptu pasidalinsime su jumis. Sveiki, labas internete. Esam prie Lavyso ežero. Taigi, Mindaugai, ką šiandien gaminsime? Šiandien bus delikatesas. Ištienos širdelės su daržovėm ir specialiu padažu sojų. Reikės vištienos širdelės išmirkytos, išvalytos, jokių krešuliukų, 5 morkos, 2 paprikos, petražolė, aliejus, druska, pipirai, poras, česnakai, čiliukai ir specialus yra saldus sojų padažas. Reikės apskrudinti bulvytės, jos bus tik tai kaip garnyras. Bulvės pilnai iškepė. Dedam antrą papriką. Jis maksimali ir pakepam kokį 20 minučių. Iškepė antrą porciją bulvių. Šito aliejaus mums nereikės, mes jį išpilsim. Pilam naujo aliejaus ir apkepinsim pradžiai morkas. Kokias 7 minutės. Bulvės patruskinam. Bulvių prie skoniukų. Jukų čičiut. Ir dar miškinio česnako. Po 5 minučių dedam saldžiąją papriką. Kepsim irgi maždaug apie 5 minutės. Apkepė papriką, sudedu česnaką su porais. Irgi 5 minutės. Praėjo dar keletą minučių. Apkepė porai su česnakais ir visom daržovėm. Laikas širdutėm. Dabar padruskinsiu, taip pat įpirinsiu. Du čiliukai ir, kaip sakiau, sojų padažas. Jis 10 minučių pasižiūrėk, koks grožis. Dabar dar padruskinsim, dar supilsim sojų padažą. Ir dar 10-15 minučių. Sojų padažas šitas yra saldus. Praėjus 20-25 minutėm sudedam žalumynus. Mindaugai, tu mėgsti nustebinti netradiciniais patiekalais. Aš su malonumu norėčiau pragauti tavo šitą širdelių troškinį. Taip, prašau, nes jaučiu, kad turėtų būti visai gerai, nes ir atrodo gerai, ir turėtų būti skanu. Paragaujam. Nerealus padažas, nerealus, tai yra, ką tu čia išgavai, tai galima ir prie kitų, tos širdelės irgi papuošia. Nu, didžiausi komplimentai. Ir šiaip širdelės pilnai įsitraškinio. Jeigu patiko šis video, prašom prenumeruoti ir sakom visiems iki. Vyriškai virtuviai kanalui 2 laikai, 4 laikai. Sėkmės jums.